Tai labas vakaras visiems, kurie prisijungėte. Šiandieną tikrai matau, mūsų yra nemažai ir dar vis jungiasi žmonės. Tai šiandien mes turim ypatingą dieną. Iš tikrųjų, aš jos visą laiką laukiu iš tos dienos, kada mes jau galime pakalbėti apie produktą, kaip jisai veikia. Galiu priminti visiems, kas klausysite šitą įrašą, kad Lietuvos komanda tikrai dar nėra labai didelė ir mes dirbam maždaug taip nuo vasario pabaigos ir tikrai yra labai daug žmonių, kurie visai neseniai prisijungė, tai jie gal daugiau linkę bus paklausyti, bet mes turim partnerių, kurie nuo pat pradžios jau vartoja šitus produktus. Tai šiandieną noriu išgirsti būtent apie Yes Global kompanijos produktus, būtent kaip jie jūsų organizme suveikia ir aišku bus labai smagu išgirsti, jeigu jūs pridėsite dar ir savo klientų kažkokį tai atsiliepimą. Tai va, šį vakarą su jumis bus Aušra, aš gal vesiu šitą visą vakarą ir bus man malonu išgirsti pačiai kiekvieną iš jūsų atsiliepimą. Tai gal pirmiausia pakviesiu Sigitą, jinai sakė, kad galės pasidalinti, tai Sigita įsijunk mikrofoną ir laukiam tavo atsiliepimą. Aš galvoju, labas vakaras visiems. Aš galvoju, kad aš būsiu paskutinė, ką tik grįžau. Sigita, viskas gerai, mes priimam tave ir grįžusią, ir prisijungusią, tai mes klausom tave didžiai. Paskui metais aš taip staigiai nenorėjau, bet ką padarysim. Na gerai. Aš šioje kompanijoje esu nuo gegužės mėnesio. Vienu žodžiu, vasario mėnesio Aušrytė mane pakvietė, bet aš, kaip pasakyti, sąžiningai pasakysiu, ne tas galvoj buvo. Kodėl ne tas galvoj? Todėl, kad mums pernai rugsėjo mėnesį gimė dukra jauniausiai dvynukai. Buvom didžiausiam, tokiam, nemoku pasakyti, net laimingiausi seneliai buvom. Bet kadangi po poros parų mes atsiradom vos ne košmarė. Sunku kalbėti, atsiprašau. Ir dukrai sepsis po gimdymo, kraujo perpilimai, iš dvynukų vienas reanimacijoje. Pasakė, ten širdeliai 4 vožtuvų trūksta, širdelė visiškai neveikia beveik, deguonis, maistas, kraujas iš viena eina. Tai pasiliko šitą vaikutį reanimacijoje 53 dienas, dukra taip pat reanimacijoje. Aš su kitu vaikeliu namuose. Ir galvoju, aš nepasiduosiu, aš stipri. Ačiū Dievui. Ir ką, ir po 53 parų grįžo mergaitė į namus, plus dar pripažino Dauno sindromą. Nenoriu daug įsiplėsti, bet tenka. Ir kadangi, sakiau, stipri, nepasiduosiu, tai pradėjau dirbti įvairiai su žmonių pagalba, maldom ir taip toliau. Po to vasario mums siūlė operaciją. Siūlė operaciją prieš naujus metus. Mergaitė vos 5 kilogramus priaugo per kelis mėnesius. Tada tik tai gavom jau po kalėdų tarp naujų metų operaciją laiką. Mergaitė susirgo korona. Atidėjo mums operaciją, tada tik sausio gale sugalvoju, kad galima dabar daryti operaciją. Operacija vyko 11 valandų. Galvoju, kad pavyks viskas šauniai, bet pasirodo per 4. vožtuvą vis tiek mums
viskas prateka, atsiprašau labai. Bet mes rankų nenuleidom. Vasario mėnesį Aušytė paskambino, man siūlė produktus, kompanijai ir taip toliau, bet ne tas galvoj buvo tikrai. Nieko nenorėjau girdėti ir taip toliau. Ir mergaitai pripažino leukemiją. Leukemija ir kas mėnesį kraują ima ir nieko gero mums nežada. Po to grįžau balandžio mėnesį pasą prasitęsti. Pabuvau porą savaičių Lietuvoje, man pasiūlė dabartinė sponsorė dar tą pačią kompaniją, produktus. Sakiau, nenoriu nieko girdėti, nieko nenoriu, nes pati buvau nusilpusi, išsekusi, nemiegojusi keletą mėnesių, taip toliau. Bet kažkaip Liuda man įsiūlė tą produktą, pavartok, pabandyk. Pavartojau porą mėnesių, žiūriu, kad jėgos atsigauna, einu gerin, plaukai nebeslenka, taip, nagai pradėjo tvarkytis, visą trijulę išgėrus. Ir reik man gegužės mėnesį pradžioje išvykti atgal į Londoną. Pasėmiau visus papildus nuo sponsorės ir išlėkiau į Londoną. Išlėkiau į Londoną ir dukrai, ir savo vartojom. Ir taip nedrąsiai po truputį aš pradėjau nuo gegužės pradžios duoti šitai mergytei Sunrise. Ten gal ketvirtadalį to maišiuko. Jinai pati nevalgo, tik tai per šlangelį. Nevalgo, negeria, tai aš su švirkštu virintą vandenėlį atsivisinus, tokią drungnuoką, pasidarydavau šitą Sunrise'ą ir suleisdavau su švirkštu. Ir taip, kas pusę valandos vėl po 5 miligramus vandenuko. Na ir žinokit, galiu pasidžiaugti, Liepos 21 dieną mums padarė rezultatus. Per 2 mėnesius su pusę leukemijos kol kas nerado. Sakė, yra sekama iki 2 metukų seks, dabar metai ir 2 mėnesiai ką tik. Ir seks, bet aš nemoku pasakyti, koks džiaugsmas iš tikrųjų, kad mes įveikėm tokius dalykus. Aišku, sunku pasakyti, kad viskas gerai jau, bet viltis tikrai yra stipri. Ir aš galiu parodyti dabar, jeigu jų matos, kokią mergytę. Tai matos, jėdo, kokia jau didelė. Ui, atsiprašau. Dieve, aš suprantu, koks džiaugsmas ir tėvams. Ir aš nemoku pasakyti, dukra išvis buvo depresijoje. Jinai ligoninėj 1 savaitę pakritus vonioj, sakė, mama, už ką man, tai mes čia visi buvom, iš vis pasimetinę, mums negyvenims buvo tada košmaras. Mano vyras pabuvo 1,5 savaitės, sako, aš maunu į Lietuvą, aš negaliu čia su jumis būti. Aš 8 mėnesius aš prabuvau, ir paskui, kad reikėjo vėl grįžti, aš nebemokėjau grįžti. Po 2 savaičių aš nebemokėjau taip atsistoti vėžis, kaip aš tada mokėjau 8 mėnesius atlaikyti. Bet gerai, dabar labai džiaugiuosi ir vaikučiai, dabar mes abiem duodam po biškutį šito Sunrise'ą, o dabar Petras išvyko į Londoną jiem remontą daryti, tai išsivežė kartu ir probiotikus, tai abudu eina įsižiūrėję ir nori, kad šito probiotikų senelis duotų. O, prašau. Labai džiaugiuosi. O dukra čia Lietuvoje yra, 3 vaikiukai yra. Irgi džiaugiamės, kad produktas ir tai vaikai labai nori. 4 metų anukytė eina čia Lietuvoje į darželį, tai jinai reikia gerti ląstelių maistą. Mano gražus nagučiai, plaukai, mano, kaip jinai moka išsakyti. Tai labai džiaugiamės, nes pernais, kad ėjo į darželį. Tai žinokit, 3-4 dienas ir vėl savaitę namuose. 3-4 dienas, savaitę namuose. O šiemet
Nežinau, čia turbūt ląstelių maistas tikrai padeda, tikiuosi. Viskas šauniai iš tikrųjų. Dukrai maitina, irgi, sakykime, 9 mėnesių anūkėliui vakar buvo. Iki pat šiandien maitina, džiaugiasi, sunraisą vartoja atidžiai ir po truputį kolongardą ir viską po truputį bando. Nesvarbu, kad ten jinai sako, maitinančiom negalim, bet po truputį viską išbandė. Sunrise galima, jo, aš irgi sakau, jauskit save labai, nu, labai ačiū, tikrai, pradžiai toksai atrodo, nu, tas tavo atsiliepimas toks, jėtau, nu, tai atrodo vėl kartu su tavim norisi, bet tikrai, va, kaip smagu girdėti, kad bendrom jėgom viskas yra atsistatoma. Noriu būti kompanija, ačiū Aušrai, ačiū Liudai, visiems ačiū. Dar pridėsiu, vyriškinį pavartojus, aš galvojau, kad man vienai čia taip atrodo, bet iš mano, sakykime, iš mano klienčių ir mano žmonių, kur pasirašysiu yra, taip pat atgarsis, vyras geria jau 3-4 mėnesiai virškinį kažkur. Ir pastebėjau, naktį nėra knarkimo. Tikrai taip, Na, tikrai taip. nebėra to knarkimo. Ir daugiau energijos atsirado, ką aš sakau, aš dar vyrus juk. Tai jau Na, Petras patenkintas, ane, geria, ne? Tikrai taip, jo, mūsų vyram atsiranda jaunystė visame kame, tai tikrai, nu labai ačiū, Sigita, tikrai toksai, tikrai vertas dėmesio tavo atsiliepimas ir aš sakau, jūs įsivaizduokite, kaip kitiem žmonėm padrasina, kad ir kaip blogai, vis tiek neprarast vilties, tai visapusiškai, morališkai, bet kaip tu pasakai, būsiu stipri. Ir žinot, kada jūs priemant žmonės sprendimą, aš būsiu stipri, ateina ir galimybės. Tikrai neabejoju, kad Liuda nebereikalo. Tavo kelyje atsirado dar kartą, tau priminė, kad tu turi šansą pradėti vartoti produktus. Tai tikrai labai ačiū, Sigita. Tai va, ir labai, tarp kitko, labai džiaugiuosi, kad aktyviai dirbi ir turbūt, va tau turbūt reikėjo tą pajusti, kad tu suprastum, kad reikia nešti žmonėms šitą žinią. Ačiū Tikrai, visiems. ačiū tau, mieloji. Taip, gerai, sekantis dabar, kas čia sakė, kalbės pas mus? Tai Neringutė, gal tu tada apie probiotiką biškį papasakok, žinau, tu man biškį sakei, dar pasidalink su kitais. Taip, labas vakaras. Labas. Tai noriu ir aš trumpą komentarą pakomentuoti. Tikrai pritariu Sigitai, labai džiaugiuosi už pas ją dukros rezultatus. Tai tikrai, wow, klausiau ištempus ausis. Tai aš vartoju visus produktus ir mano šeima irgi vartoja visus produktus. Ir dabar išbandėm naują produktą Probio C. Tai su vitaminu C, probiotikais, prebiotikais ir cinku. Tai išbandžiau ir ant savo mažosios, kadangi einam į darželį, o visos mamytės žino, kad kai būna darželį, dažniausiai tik pradėjus eiti, tai būna 2 savaitės pasergi arba paeini į darželį ir savaitę sergi. Tai jau taip yra, nes ten vis tiek būna ir kontaktai dažnesni, rankos neplaunamos ir taip toliau. Tai jau antradienį aš ją praeitą savaitę parsivedžiau su sloga didžiausia iš darželio ir kosuliu. Ir tas kosulys jau toks nebuvo gražus ir pradėjau duoti probiotiką. Ir pradėjau duoti jį vakare, iš karto daviau į vandenuką, atskiedžiau pusę paketėlio, kadangi jisai visas yra suaugusiam, o vaikam jau normuoji, žiūri pagal vaiką. Tai mano mažoji mažesnė, tai aš jai mažiau, pusę paketėlio, taip tokio į vandenuką ir žinokite, labai tvarkingai, labai gerai išgeria. Visus produktus vaikai tikrai labai skaniai šitus geria. Man tas labai patinka, nes tikrai įkišt kokį žuvų tauką ar dar ką nors yra darbo. Yra reikalų. Taip, yra reikalų. Tai žinokit, pradėjau vakare duoti ir pradėjau rytą duoti. Ir taip kelias dienas ir jau mes iki penktadienio realiai pasilikom tik su minimaliu kosuliu. Ir visiškai mums sloga pradingo, nes žinau savo mažąją, kad jau jeigu tai prasideda, tai bus tikrai savaitė arba 2 sirgimo. Ir tas sirgimas dar reikia žiūrėti, kad visą laiką duodavau Sunrise po truputį, bet tiesiog būdavo
greičiau prasergama, bet vis tiek, va, taip užsitemdavo. O būtent probiotikas jisai sutraukia labai tai. Labai džiaugiuosi ir iš tikrųjų labai rekomenduoju visiems, tiek tie, kurie sako, oi, aš tai nesergu, valgau daug česnako, bet žinokit, šitas produktas tai yra labai unikalus ir labai efektyvus. Ir tas labai greit pasijaučia. Sakau, aš va ant mažosios išbandžiau ir dabar jau mes visi jį geriame. Tiesiog ir profilaktiškai, o ypač kas suserga, tai labai greit pajaučia jo efektą. Tikrai taip. Nu, labai ačiū tau, mieloji, labai ačiū. O kaip tavo sūnus, sakai, pradėjo gerti kolongardą, ne? Taip, mano sūnus pradėjo gerti kolonguardą, kadangi jam, pas mane jisai yra sportininkas, sportuojantis ir jam labai didelės problemos prasidėjo su kelieniais, jis pas mane yra aukštas, kas metus auga apie 10 cm. Ir gydytojai tą skausmą kelienių visada nurašydavo ant greitai augančio ūgio. Nu, tiesiog, kad greit vaikas auga ir čia dėl to skauda kelienius, dėl to skauda viską. Mes nuėjom pas naturopatą, tokį gydytoją, kuris pagal taškus pasižiūrėjo ir nustatė, kad pas jį žarnyne vis dėlto yra kirminų ir reikia įsivalyti. Tai mes pradėjom valytis ir pradėjom tvarkingai gerti sąžiningai, nežinot, kai būna su vaikais, tai vieną dieną gersiu, tai kitą negersiu tą produktą ir taip toliau. Tai pradėjom sąžiningai, tvarkingai gerti tą produktą, nes pasirodo, kad parazitai, kirminai, gydytojas pats patvirtino, kad gali būti ne tik žarnyne, bet jisai ypač prisitvirtina ir ant sąnarių, va žmonėm, kuriems skauda kelienius, kuriem yra problemos, suka viską. Tai sako, dažniausiai būna nesuka, neskauda, o tiesiog tie parazitai būna prisitvirtinę ir reikia gerai įsivalyti savo žarnyną. Žarnynas yra viso ko pagrindas, pasakė. Turėsim švarų žarnyną, mums nieko neskaudės. Ir žinokit, po to apsilankimo pas tą gydytoją mes pradėjom valyti su kolonguardu ir mano vaikas jau, mes nuvažiavom pas gydytoją penktadienį, pradėjom kolonguardą tvarkingai gerti ir žinokit, antradienį jis išėjo į varžybas ir jam jau nebeskaudėjo kelienių. Tai va. Tai tvarkingai geria ir dabar, prasidėjo bėrimai, tiesiog prasidėjo valymas. Aiškinu tai vaikui, nes irgi kaip didžioji dalis mūsų žmonių įsigąsta tokių dalykų, nes jeigu mūsų organizmas yra užterštas, tai per kur jam reikia išmesti viską, kas yra negera. Tai dažniausiai eina per odą, kitiem eina per prakaitą, kitiem eina per šlapimą, per išmatas ir taip toliau. Tai mano sūnui išėjo per odą bėrimai, tai kol kas jie dar nepranyko. Aušra parodė, pasakė dar vieną priemonę, tai pabandysime ją. Ir manau, kad tikrai susitvarkysim ir tikrai šitos problemos pasibaigs pas mus. Tai va. Tai tikrai produktai labai veikia, tikrai efektingai. Tik reikia, kaip sakau, turėti tikslą, ko tu nori pasiekti savo sveikatoje, kokios tu nori savijautos ir tiesiog duoti laiko. Tai nėra vaistai, kurie tiesiog nugesins jūsų simptomą organizmo siunčiamą. Būna kartais net iškelia, paaštrina tą problemą ir reikia išgirsti savo organizmą, kad jeigu paaštrėjo, vadinasi, čia ir yra pati bėda, vadinasi, čia reikia spręsti man, palaukti, pakentėti, žiūrėti, kas bus toliau, o nemesti arba sakyti, man netinka ir taip toliau. Nes tikrai savo darbą jie atlieka iki galo ir ypač turint kantrybės ir ilgesnį laiką pavartojus, tai sveikata gali atsistatyti tikrai iki labai geros sveikatos ir savijautos savo. Tai va, tai tiek mano komentaras. Ačiū, mieloji, tikrai, tai aš paantrinsiu dar tą patį, pasakysiu, kaip ir Neringutė sako, man irgi pirmiausia pasireiškė bėrimai, kai aš pradėjau gerti ląstelių maistą, tai žinokit, bet visą laiką, ko gero, tas procesas pasireiškia per žmogaus jautriausią vietą. Man prieš tai buvo šiek tiek tų bėrimų, ir aš kai pradėjau vartoti, man buvo paaštrėjo, paskui dingo. Dabar jau aišku nieko nėra, labai džiugiuosi. Tai gerai, tada labai labai ačiū Neringutė. Dabar kas dar norėtų patys pakalbėti? Kas čia sakė, palaukit, kuri čia mergaitė sakė, tuoj grįšiu aš.
Aha. Na, jeigu nėra dabar norinčių, gal galiu aš dabar pakalbėti. Galit, Tatjana, va, kaip tik aš žiūrėjau. Ar girdisi gerai mane? Gerai, girdim, taip. Jeigu galit, kamerą įsijunkit, bet tai Bandysiu. o, kaip matom gražią ponę. Taip, klausom. Ačiū. Tikrai, apie metus laiką visumoje vartoju ląstelio maistą, jis global nuo pat pradžios. Aš esu. Tai va savo rezultatai tai pas mane, iš tikrųjų, tas produktas, kaip pasakėt, apie kurį, neišeina tylėti. Man tiesiog neišeina tylėti. Aš kur tiek kalbu, aš jau tik tai progą, aš apie jį kalbu. Kadangi, energija, aš tikrai po tų skiepų, aš jutau savo metus, man 62, jau dabar aš jų nebejaučiu tų metų savo. Ir sveikata pagerėja. Aplamai bendra ta savijauta geresnė, bet pas mane po tų skiepų kiekvieną žiemą aš sirgdavau tiesiog, ant antibiotikų 2 žiemas. Praeitą žiemą aš jau neišgėriau nė vienos tabletės. Tikrai, matyt, parodė va tą silpnesnę vietą. Praeitą žiemą aš nė vienos tabletės, ne tik kad antibiotikų, aš visai jokios tabletės nuo kosulio, absoliučiai nė vienos. Ir va tai dabar, va tokiu metų laiku jau būtų viskas man kosulys. Ir tiesiog padvigubinė Sunrise, 2 porcija ir viskas, tai susitvarka viskas. Ir dabar, nesenai, išbandžiau probiotiką, stojo matomoj vietoj. Buvo stiprus uždegimas žarnyną, skrandžio, ten virusas kažkoks, nežinau, kas buvo. Kadangi viskas tai vyka naktį, ne vaistų jokių nieko, tai paskui atsimeniu, ką aš turiu. Probio, ten vis tiek 15 prebiotikų, tai čia tikrai daug ką reiškia. Ir viskas, aš ant rytojus, aš jokių vaistų neieškoju, aš po pusę pakiuką sučiūdavau visą dieną, gal 2 pakelius per dieną, keletą dienų. Vaistų aš jau nebeieškojau, man tikrai padėjo susitvarkyti, be jokių vaistų, va čia sakiau tikrai, tikrai fantastika. Ir kaip žmonės sako, ar brangu, ar kažką, mes visi perkam kažkokius papildus vartojim, tai yra naudos, kiek nėra naudos. Ir dabar vasarą dariau kraujo tyrimus išsamius, man jokių papildų nebereikia. Aš vartoju žiemą papildomai, vartoju vitaminą D. Tai gydytoja apibarė, kad pas mane per daug vitamino D. O aš tik profilaktinę porciją vartoju. Reiškia, man pakanka to, kas yra čia sudėtyje, tų visų medžiagų. Ir pasigaminat vitaminas D, taip. Taip, kadangi man jo visą laiką trūko, tai aš papildomai davartoju. Tai iš tikrųjų čia tik tai, apie visus tos plaukus, nagus, tai čia jau kalbėti. Bet vis tiek pasakykit, aš visiems rodau, kokias kasas užsiauginau. Taip, ir man paskirpėja, nebespėja į paskirpėją ir sakyti, čia tikrai. Tikrai atsiliepimai, tai tik tai patys geriausiai. Ir aš kaip sakiau, geriau, gersiu, žinau dar kur. Ir kitiem pasakysiu, ne, Tatjana? Kitiem tačiau pasakoju. Šaunuolės. Tai tai ko gero, tokie ryškesnė. Gerai, ačiū labai jums ir kaupkit savo klientų atsiliepimus, jau kitą kartą gal galėsit pasidalinti, tai tikrai labai svarbu. Gal galėsai mergaitus man kitą kartą pasipasakoti pačiu. Labai gerai, ačiū mieloji tada. Gerai, kas gali sekantis pas mus, čia žinau, kažkuri moteris rašė, kad sakė, gali ir dabar aš galėčiau, Simona Pečkienė, galite įsijungti? Ačiū labai, Tatjana. Labas vakaras. Labas vakaras, klausom, Simona. Taip, aš galiu pasidalinti savo istoriją. Aš pavasarį susirgau Laimo liga, buvau ir erkę pastebėjus ir paskui pagal tą dėmę jau nustatė, kad Laimo liga ir iš karto prasidėjo man labai stiprus sąnarių skausmai, silpnumas toks, galvos svaigimas ir nuovargis ir labai stiprus simptomai visi nuo pat pradžių. Ir net sugėrus antibiotikus man toliau visi tie simptomai išliko.
ir vaikščiojau pas gydytojus, specialistus ir jie gūžčiojo pečiais ir nieko negalėjo padėti. Sako, jeigu išgėrė antibiotikus, tai turi būti viskas gerai. O jeigu negerai, tai tiesiog nuo skausmo išgerk ir gyvenk toliau. Ir aš jau tokioj nevilty buvau. Ir visą vasarą prakentėjau su tokia savijauta ir tiesiog vos iš lovos atsikelt galėdama. Būdavo kartais kokia viena kita diena geresnė ir paskui vėl pablogėdavo. Ir kol vasaros pabaigoje Lina man pasiūlė šitų produktų. Ir aš kaip tik ruošiausi išvykti į ilgą kelionę dviračiais 10 dienų ir labai nerimavau, kaip aš ištempsiu. Ir prieš pat tą kelionę gavau šitų produktų ir pasėmiau juos tiesiog į kelionę ir pradėjau nuo Kolangardo ir išgėriau vakare ir kitą rytą jau pačią pirmą kelionės dieną atsikeliu ir negaliu patikėti, kaip taip, nieko neskauda. Galvoju, keista kažkaip. Galvoju, sutapimas, gal čia ta tokia geresnė diena, kaip kartais būdavo pagerėjimas, bet paskui žiūriu ir kitą dieną, viskas gerai, ir trečią, ir visą kelionę jaučiaus visai neblogai. Būdavo gal kokie vienai kitai valandai sugrįždavo tie skausmai, bet tikrai neblogai jaučiaus ir Sunrise paskui prijungiau dar vartojau. Ir paskui ir grįžus toliau tęsiau ir dar būdavo, kad tų paaštrėjimų tokių išlįsdavo karts nuo karto, bet per 2 mėnesius jaučiuosi, kad galutinai jau praėjo man šitie visi simptomai ir O tyrimus labai darai papildomai, ką daktarai sako? Tyrimų daugiau nejau pas gydytojus. Tiesiog džiaugiuosi savo sveikata ir tikiuosi, kad taip ir pusę toliau. metų, jo, labai tikrai smagu girdėti, nes aš žinau, kad su Laimo liga tai žmonės net važiuoja ir į Lenkiją gydytis ir mano draugės gyvenimo žmogus buvo labai stipriai susirgęs, jisai vyresnis. Tai sakė, ten Lenkijoje tai tragedija, kaip kenčia nuo tos Laimo ligos žmonės ir tik apgydo. Tai iš tikrųjų labai būtų smagu, siekite toliau save ir labai būtų smagu, Simona, kad jūs po kokių pusės metų tiesiog nueitumėte tyrimus pasidaryti. Ir čia kitiems žmonėms labai, nes, matot, į kelių dienų bėgė iš karto jau pajautėt, nes tie skausmas, jau jeigu kalbat apie jį, tai įsivaizduoju, koks jis buvo didelis. O kaip tas skausmas pasireiškia, jisai, tiesiog visus kūno sąnarius skaudėdavo. Visur ir kojų, ir rankų sąnarius visus skaudėdavo ir tiesiog, visą dieną taip sukandus dantis ir tiesiog prabūdavau iš to skausmo ir tokioj beviltiškai padėty, nes ir gydytojai nieko. Jeigu yra antibiotikai, nieks nepadeda, tai aišku, jau žmogus nežino, ką daryti. Tai jūs jau čia turit visiems kalbėti, kad tikrai žmonės gelbėkitės, jeigu ten kažkokios grupės apie Laimo ligą yra, tai tikrai mes galime per tokius atsiliepimus padėti kitiems žmonėms, ar ne taip? Taip. Tai ačiū, Simona. Gera mintis, kad pasidalinti tokiose grupėse. Jo, jeigu esate tokiose grupėse, nes aš šitą ir jūs ir pati pagalbos turbūt gal tenai ieškojote, tai tiesiog pasidalinkite žmonėms, padėkite, nes tiesiog aš galvoju, kad mūsų gyvenimo misija yra. Ir dėl ko aš sakau, mergaitės, kalbėkime apie tai, nes negalim tylėti, kiek žmonių kenčia, užsidarę ir nežino, kur kreiptis. Ar ne taip? Taip, aš irgi visiems pasakoju. Žinoma, ne visi priima tą informaciją. Mano kolegė net 2 kartus šiemet Laimo liga persirgo. Ir aš jai papasakojau apie šitą produktą, bet dar kol kas jinai nesiryžta. Bet matyt, kiekvienam savo laikas. Kiekvienam savo laikas, kiek kentėti.
Ane? Tikrai. Jo, ačiū labai, Simona, tikrai labai, tikrai čia stiprus, nes aš esu, sakau, bet iš aplinkos girdėjus, kad kaip kuriem taip stipriai trenkia ta liga, kad ohoho. Ir žinot, kai, bet jeigu geria moteris ir net nuo skausmo vaistai nepadeda, tai kur žmogui dėtis, o kaip miegoti ir taip toliau, tai tikrai čia tikrai stebuklas. Gerai, labai ačiū Simonai, ačiū tom, kurios kalbėjot. Kas dar galite pasidalinti? Kas galite įsijungti mikrofoną ir dar kalbėti? Galiu aš. Gerai, Augute, jungitės mikrofoną, kamerą. Sveiki. Labas. Daug visi kalbėjo, galiu ir aš pasidalyti. Apie žarnyną, tai čia jau visi žino, kad susitvarko. Mano buvo didžiausias gal stebuklas, tai mano akis. Kai turiu Sjogreno sindromą ir mano akis būdavo tiesiog kaip stiklų pripiltos ir jas visą laiką raižydavo. Jokie vaistai, jokie lašai, niekas nepadėdavo, bet man dar būdavo blogiau nuo tų visų lašų. Tai vat panaudojus, dabar jau naudoju 4 mėnesiai, naudoju daugiausia Kolongardą ir Sunrise'ą, Sunsetą labai mažai naudojau. Tai mano akis dabar jau net nebejautrios ir kiek aš prasėdžiu prie telefono ar prie kompiuterio, tai aš skaitau, kad jos iš vis jau atsitaisė, tik tais tiek dar, kad su akiniais vaikštau, dar nematau be akinių gerai. Ta prasme, šiaip tai matau, vaikštau be akinių, bet vat, skaityti, vairuoti tai negaliu be akinių. Daugiau dar toks vienas labai svarbus dalykas, kad daug kas kenčia nuo kojų grybelio arba kojos smirda. Tai vat aš visą vasarą vaikščiojau pas gydytoją, tiesiog man labai niežėdavo padus, viršus ir tiesiog ėjo į blauzdą. Tokios raudonos dėmytės, darė tyrimus kaip ir ne grybelis, bet išrašė nuo grybelio ir vaistus, ir tepalus, kiek tepiau, niekas nepadėjo. Tai vat pradėjus naudoti šitos produktus, iš pradžių buvo suaštrėjimas, tiesiog visą blauzdą išvertė tokiom dėmėm, tai kai vyras įsigando, sako, kas čia dabar tau darosi, bet tai tas buvo suaštrėjimas kelias dienas ir jie tiesiog dingo. Ir dabar kojos nei niežti, nei smirda. Tai, sakau, irgi tokie labai. Kai turiu reumatoidinį artritą, tai irgi vaikščiodavau visą laiką ant sutinų, toks jausmas kaip sutinė padai ir tu visą laiką vaikštai ant tų sutinusių padų. Rytą atsikeldavau, tai aš net nepaidavau, turėdavau pastovėti ir daugiau į sienas įsikabindama iki tualeto eidavau. Tai dabar iš lovos ir galiu bėgom bėgti. Daugiau. Mano tėvuką paguldė, susilaužė šlaunikaulį ir po operacijos paguldė į slaugos ligoninę. Ir buvo taip, kad jeigu būčiau pati nemačius, kad sudavė kažkokią tabletę, tiesiog buvo pas jį ant stalo padėta ir aš dar paklausiau, nuo ko čia tau tas tabletės duoda. Tai vat 2 vakarus sudavė kažkokią tabletę, nežinau kokią. Bet nuo tos tabletės, kai mes nuėjom su sūnum, pamatėm, tai galvojom, kad senelį matom paskutinį kartą. Dar priedu jį išsivežė į koridorių, ten, kaip mes vadinam, žaidimų kambarį, ten palaikė beveik 2 valandas ir ten tokie skersvėjai, tai pasigavo ir aišku prie plaučių kažkas kybosi. Bet, aišku, buvo ten kalba, su direktorė, su viskuom, pakeitė mum gydytoją, pradėjo gydymą, tai aišku, antibiotikai, viskas. Tai vat visa laimė va šita dėžutė. Tai va su šita dėžutė tėvukas 2 kartus per dieną jos naudojo, tai dabar praėjo 3 savaitė eina, tai panašus į žmogų, padarė tyrimus, tikrai tyrimai puikus.
Tai vat labai labai džiaugiuosi. Tai sakau, ir kas naudoja. Vyras tai su miegu susipykęs, tai va šitas produktėlis, tai jam yra kažkas nerealaus, jisai išgeria, jis išsimiega, atsikelia, išsimegojęs, pailsėjęs, o taip tai būdavo kas valandą, kas dvi atsibunda, vaikšto vidury nakties po kiemą. O dabar, sakau, išsimiega, tai tikrai produktai veikiantis, tikrai nuostabiai veikiantis. Aš negaliu atsidžiaugti ir negaliu nekalbėti apie tą. Tikrai. Tai va. Ačiū labai, ačiū. Va, matot, ir svarbiausia, kada žmogus pats kalba, tai ir savyje daug pastebi labai tų pokyčių ir jie vat vyksta aplinkui, vat ir tėvelius, tai kaip smagu, žinoma, kada galim ir tėvams padėti ir taip toliau. Tikrai ačiū labai. Dar žinokit, galiu pasakyti, kad per 4 mėnesius numečiau 10 kilogramų, o apimtis tai sumažėjo nežinau kiek, nes į ką neįlysdavau, tai dabar įlendu. Svarbiausia, kad jeigu aš skudėdavau, tai man iš čia nukrisdavo, o dabar nukrenta ten, kur reikia. O, kaip man tai tie vidiniai riebalai pradėjo tirpti turbūt. Jo, ir riebalai, kai jie yra labai lengvi, tai jų tiesiog vat ant svorio nesijaučia, bet apimtis labai mažėja. Tai sakau, o man tai net be jokių pakeitimų maiste ar ten vat kažkokia ten sporto nieko nepridėjus, tiesiog vat kaip valgiau, taip ir valgau. Bet nukrito 10 kilogramų ir sakau, o apimtis tai net nežinau, kiek sumažėjo, nes į ką neįlysdavau, tai dabar tikrai įlendu ir labai labai patenkinta esu. Fantastika, oi kaip smagu, žinot, kaip tas svoris. Tai iš tikrųjų galiu pasakyti, jo visiems partneriam reikia pasakyti, kai pradeda vartoti, tai kad išsimatuotų, nes labai dažnai žmonės lipa ant svarstyklių, o tas svoris ten pradžioj nukrenta porą kilogramų ar kiek tenai tie vandenys kažkaip nueina, o iš tikrųjų tai mes labai ant apimčių pamatom. Tai mano viena partnerė irgi skambino, sakė, Aušra, tu įsivaizduoji, sako, kaip gerai, kad viską išsimatavau, sakė, per liemenį 12 cm sumažėjo, 12 cm, o jinai, žinot, kada yra labiau stambų žmonės, ant jų ir greičiau pasimato, aš įsivaizduoju, 10 kg algutė, jau turbūt aplinkos žmonės pastebi, ne, kad sumažėjo svoris. Jau tikrai pastebi. Tai net nebejoju 10 kg, o jinai pati, vat, mano partnerė, jinai nėra, tokia, vat, mano manimu, normali moteris, tai sakė 12 cm, sako, dabar kaip piemenė atrodo, tai smagu girdėti iš tikrųjų, tai va, labai ačiū. Kas dar gali pas mus pasidalinti ir gal šiandien labai netemsim dar vieną atsiliepimą, kas gali dar, kas nori. Aš dar noriu. O, Prakseda, klausau jūsų, mūsų gražuolė Prakseda. Gerai, klausom jūsų. Aš labai negaliu tylėti be savo pasidalinimo, nes visą laiką norisi kalbėti, visiems pasakoti, kad žmonės sužinotų, kuo daugiau žmonių, kad žinotų apie tos produktus. Na, aišku, vieni išgirsta, kiti negirdi, ypač savam tėve pranašu tai nebūsi. Mano šeimyna mane taip pusiau ignoruoja, bet ką darysi, aš tiek to kenčiu toliau ir galvoju, gal ateis diena, kai jūs pamatysit kažką tai. Ir tas probiotikus iš karto, kai tik tai gavau, visiems padalinau, kad tik tai naudokit, kad tik nesirkit, būkit sveiki. Bet jie kažkaip tai, ar geriat, kartais išgeriam, o noriu savo rezultatus papasakoti. Pirmiausia, tai vis tiek man jau 82, buvo tokia anksčiau depresyvi nuotaika, nieko nesinorėjo, nei kur eiti, nei su kuo bendrauti. Kai pradėjau naudoti tuos produktus nuo balandžio mėnesio, atsirado energijos ir negaliu nustygti namuose. Norisi dalintis, norisi bendrauti su kuo daugiau. Prašiau visiems savo, per Messengerį perėjau, visiems išsiunčiu informaciją. Ir iš tos, kiek turbūt kokį 100 žmonių pasidalinau, bet atsakymų nelabai sulaukiau, vienas kitas, bet taip jau nedaug. Paskui, kadangi pati energijos turiu ir toliau noriu dalintis,
Tai aš pagal taip tokių jokių lygų neturėjau. Ačiū Dievui, nei sąnariai neskauda, nei kur nors neskauda. Visi sako, tai ką, tau niekas neskauda? Sakau, nu ačiū Dievui, neskauda niekas. Nu kaip taip gali būti? Sakiau, aš ląstelių maistą naudoju, tai kaip jau pamaitintos ląstelės, nu ir sveika mergaitė. Tai pirmiausia, ką pastebėjau, pas mane buvo aukštas kraujospūdis šokinėjantis. Dar iš ryto būdavo mažesnis, kai vaistus išgeri, o į vakarą 200 ir 180. Svarbiausia, kad toks nestabilus, šokinėjantis pastoviai. Nu, dabar kraujospūdis stabilizavosi. Aišku, jis nesumažėjo daug, bet jau bent jau nebešokinėja ir tai jau didelis pasiekimas. Nu, dar persirgau insultu, kaip tik prieš metus. Bet prieš tai buvau naudojus kitos firmos ląstelių maistą. Tai nežinau, galbūt ir tas man padėjo, kad tas insultas toks nebuvo labai stiprus, kadangi ir rankos, taip sakant, galėjau valgyti abiem rankomis ir kojos klausė, nu viskas taip normaliai. Tai čia tokia dabar dar vienas iš mano žmonių, tai pastebėjau, kad pas jį buvo seborėja galvoje ir krūtinės. Ir taip jis karts nuo karto labai suaktyvėdavo. Tai kai pradėjo naudoti tos produktus, po kokių 2-3 mėnesių pastebimai pradėjo mažėti. Niežėjimas sumažėjo, raudonumas irgi dingo, viskas tarsi pagerėjo. Nu, o šiaip tai šito probiotiko, tai irgi tokie atsiliepimai, kad jeigu tik pajunti pirmus požymius, tai porą pokelių įkali iš karto ir šilto vandenuko užgeri ir viskas, jis atsikeli sekantį rytą kaip agurkėlis. Viskas gerai. Tikrai taip. Taip, kad rekomenduoju visiems naudoti, labai myliu produktus, labai noriu apie juos kalbėti ir dalintis, bet kai kas tiesiog neduota jiems turbūt išgirdėti. Štai, kad tai pasižiūri. Nelaikas. Žinokit, jiem nelaikas, o vis tiek, kada yra žmogus, kuris nori dalintis, visą laiką, žinokit, sutiksit, kas klauso. Tai tiesiog nenustot tą daryti ir pasieksite tuos žmonės, kuriem tikrai labiausiai reikia. Aišku, daug smagiau duoti, kada žmogus nori imti, ne? O šiaip, kaip sakau, tai va, kaip ir sakė Prakseda, ačiū labai tau, 82 metai, bet aktyvumo Praksedos gali pavydėti bet kas. Jinai visur dalyvauja, jinai visur prisijungia. Žmogus matosi, kad domisi ir kad tikrai tą žinią nori teikti. Tai tikrai, bet ir savo, pavyzdžiui, matėt, kokį jums komentarą parašė, kad jūs nuostabiai atrodot, aš 82 metai labai gerai atrodot, va, Prakseda, koks nuostabus komentaras. Nematau, pas mane nesimato tų komentarų. Apačioj, va čia tai reikia paspausti, tai žodžiu, taip tikrai Prakseda ir atrodo gerai, ir jinai, žiūrėkit, ir jaučiasi gerai, ir jinai eina dar skleidžia žinutę šitą žmonėms, tai tikrai be galo dėkoju, gerbiu jūs ir yra iš ko pasimokyti. Ir svarbiausia, žinokit, aš ją ir gyvai kiek sutinku, visą laiką pasidažys, lūpytės rūžavos, sutvarkyta, pasipuošus. Man tai, žinokit, tiesiog yra be galo moteriškumo pavyzdys. Tai va, labai labai ačiū Jums, kad Jūs esate tarp mūsų. Ir ką, judam toliau tada. Labai ačiū Jums. Gerai. Kad mane priėmėte į savo kompaniją. Žinoma. Tai dar gavot, matot, komplimentų. Tai dabar nuostabi moteris, va, kiek pasipylė komplimentai. Tikrai moteris, negailėkit viena kitai pagirų. Tikrai mus visus motyvuoja, mes visi stengiamės dėl savęs, dėl kitų ir mes esam pavyzdys kitiem, ne? Tai gerai, labai ačiū. Tai aš nežinau, iš tikro gal ir užteks jau beveik valanda laiko, kad žmonėm nenusibostų klausyti. Dabar noriu pasakyti, kad atsiliepimų vakarą darysim vieną kartą į mėnesį, maždaug per vidurį mėnesio. Ir mes kiekvieną kartą galėsime pasisakyti, kas mums per tą laiką atsitiko.
Tai šiandieną labai tikrai noriu visiems padėkoti. Aišku, mano atsiliepimų buvo daug, bet aš dar kartą priminsiu, kad be galo džiaugiuosi, kad yra tokie produktai, kad mums nereikia vartoti chemijos. Kaina produktų tikrai prieinama kiekvienam žmogui, tuo labiau, kad visi turi galimybę prisijungti ir pirkti tiesiai iš kompanijos labai gerą kainą, todėl kreipkitės į tą žmogų, kas jūs pakvietė, kas jums davė informaciją ir sužinokite, kaip įsigyti. Tai va, o aš pati be galo džiaugiuosi ataugusiais plaukais, nes labai stipriai auga plaukai. Jeigu anksčiau pas kirpėją važiuodavau kas 2 mėnesius, tai dabar tenka kas mėnesį važiuoti. Labai auga nagai, jeigu eidavau, ten praleisdavau 4-5 savaitės, tai dabar mėnesio nedatraukiu. Tai iš tikrųjų energija, savijauta, geras miegojimas, dėkingas pilvas ir tikrai, kas patinka, kad ką numečiau svorio, tai galiu valgyti viską, man svoris negrįžta. Dabar esu padarius kaip ir pertrauką visiems produktams, išskyrus probiotikui, geriu, nes aš jau atvartojau 7 mėnesius, dabar darau biškį pertrauką. Vartoju tik tai probiotikus, man jie labai skanus, aš juos kaip gėrimą geriu ir pastebėjau, kad ir žarnynui jie vis tiek labai gerai padeda. Ir aišku, priduoda ir energijos, ir vitaminas C, jeigu žinot, mums ir tokį džiaugsmo šiek tiek priduoda, kada mes jo pakankamai turim. Ir aišku, ką aš visą laiką rekomenduoju partneriams, kurie pradeda vartoti, tai rekomenduoju pasidaryti tyrimus prieš ir po, kad galėtume patys savo patikinti, ką mes padėjom. Nėra pripratimo, bet komentarą parašė moteris, kad yra produktams pripratimas, tikrai produktui pripratimo nėra, už tai, kad aš pagėriau pusę metų, dabar nebegeriu ir man nėra jokio poreikio nei Suncetą gerti, nes jeigu žmonės galvoja ypatingai apie Suncetą, kad prie jo pripranta, tikrai ne. Miegu kuo puikiausiai ir, pavyzdžiui, ir vyrišką produktą mano vyras pavartojo kažkurį laiką dažniau, paskui visai retai pasidarė ir vis tiek produktas veikia, jisai užkuria mūsų ląstelių regeneraciją, sutvarko, o paskui lieka tik tai profilaktiškai. Todėl pripratimo produktam nėra. Pripratimas ir pastovus vartojimas yra cheminiams vaistams, pas mus ne vaistai, pas mus ne papildai, kaip nebebūtų, tai yra produktai, kurie įjungia organizme mūsų procesą pačiam organizmui gaminti, ką reikia. Ir kodėl aš sakiau, kas liečia vitaminą D, aš pati dariausi tyrimus, niekada aš to vitamino D negėriau, man jo yra norma. Tai todėl niekada nesimkite papildomai gerti kažkokiu vitaminu, nepasidarė tyrimų. Tai va, labai dėkoju visiems, kurie kalbėjote, kurie klausė dar Rima probiotikus ar į vandenį ar tiesiai į burną. Galiu pasakyti, kaip jums patogiau. Aš geriu į vandenuką. Pradžioj geriau į burną, bet man taip norisi juos ilgiau burnoj turėti, tai aš dabar geriu su vandeniu. Bet šiaip jokio skirtumo. Ant dėžutės parašyta, kad į vandenį. Tai jūs galite dėti vandenį, jūs galite kaip karštesnę arbatą pasidaryti. Aš geriu į vandenį, bet juos galima ir po liežuviu. Jeigu duosite vaikučiams, duoti mažesnę dozę. Tai va, tai labai ačiū visiems. Tikrai mums labai svarbu šitie atsiliepimai ir sekantį mėnesį vėl padarysim atsiliepimą vėl. Tai va, mes jau turim šį kartą 3 video, nors vartojame labai trumpą laiką produktus. Tai va, gražaus vakaro, Yes Global kompanija jėga, produktai superiniai, kaip tik tai, ko mums visiems reikėjo. Tai labai dėkuoju dar kartą visiems ir iki kito karto.
video pasidalinsiu, kad galėtumėte įsidėti į savo grupės. Ate, kažkas parašė, ate.